Brangūs broliai ir seserys, šis sekmadienis yra tikrai ypatinga proga pamastyti mums, kągi reiškia mūsų kiekvieno krikščionio pašaukimas, būtent misionieriška tapatybė, kurią su krikštu kiekvienas gavome ir tai yra misija, kurią turime gyventi ir savo gyvenimą ir kitiems tai padovanoti. Šiandien, brangieji, prisimename po pasaulį pasklidusius misionierius, kurie savo širdį dovanoja, žengia kartais į labai nedraugišką aplinką ir žinoma pasitiki Dievu, kad jis yra jų viešpats, kad jis yra jų skydas. Šiandien mums smagu pasvarstyti ir žvelgiant į Dievo žodį, kągi nori pasakyti viešpats per tą misionierišką pašaukimą ir mums, ir atskleisti tą giliąją prasmę, ką jis su pasauliu daro, ką veikia. Jeigu žiūrėtume į šventą įraštą, pradžios knygą, tai ten randame nuostabias įžvalgas apie tai, kad viešpats sudaro sandorą su savo žmonėmis. Nojaus sandora, pavyzdžiui, kalba apie tai, kad aš myliu žmonės, aš noriu su jais būti ir taip pat žmonija ir visa kūrinyje yra santykis su manim ir aš juos saugosiu ir globosiu. Tada mes skaitome, kad viešpats įsirenka tautą, kurią daro misionieriška tauta pasauliui. Tai Izraelis. Ši tauta tampa išskirtinė tuo, kad atpažįsta viešpaties kalbėjimą, asmeninį tą kuždesį, aš myliu tave, aš tave įsirinkau, aš tave skiriu kitoms tautoms būti mano vardo nešėja. Dar įdomiau, kad viešpats gali įsirinkti žmonės, kurie jo nepažįsta. Šiandien iš pranašo Izaijo skaitome apie karalių Kyrą. Tu manęs nepažinojai, tu nežinai manęs, bet aš tave žinau. Ir tave įsirinkau ir paskyriau, kad tu būtum misionierius mano išrinktai tautai, kuri pateko į bėdą Babilonijos nelaisvę. Kaip žinom, 5 amžiai prieš Kristų didžiulis išbandymas tautai dėl jos neištikimybės, jinai susilpnėja, praranda vienybę ir galop papuola į Babilonijos nelaisvę. Babilonijos imperija pati papuola į bėdą ir persų karalius ją užima. Ir tada pastebėjęs, kad yra tokia visai simpatiška tauta, pradeda su ja kalbėtis, kad jūs galit būti laisvi. Jeigu norit, aš jums galiu padėti įsikurti jūsų žemėje. Tai buvo aha momentas tai tautai ir sakymas, wow, čia yra pateptasis. Įsivaizduokit, pirmą kartą žodį Mesijas pavartoja karaliui Kyrui, pagonių karaliui, tam, kuris nepažinsta viešpats. Pateptasis, nes viešpaties mintį atspindi, jo valią vykdo. Kažkada pats esu patyręs, ką reiškia nežinant būti misionieriumi. Vienoj Amerikoje parapijoje buvo šventosios mišios ryte ir kunigas mane pristatė, kad esu iš Lietuvos. O toj parapijoje pasirodo labai stiprus ir tikrai labai nuoširdus pamaldumas gailestinga jam Jėzui. Kaba net paveikslas, kurį mes turime Vilniuje. Ir staiga išgirdę, kad aš iš Lietuvos, prie manęs priejo būry žmonių, tai sako, tu tada palauk, tai tu buvai Vilniuje, reiškia? Sakau, nu tai buvau. Tai palauk dabar, tai tu matei tą paveikslą, originalą, sakau, taip, mačiau. Tai jie sako, leiskite jūs paliesti. Ne. Tokie simpatiški, žinot, aš net nežinojau,
kad aš tapau jam ženklu to gailestingumo, kuriam galėtume sakyti, jų mintys ir širdis buvo suteltos viešpaties ženklu, kur visiškai net neturiu omeny, ryte atėjęs tiesiog kasdieninės šventosios mišios atrodo. Tai buvo jiem paguoda. Ir aišku, joks mano nuopelnas, bet nepaprastai buvo smagu, kad viešpats naudojasi mumis, kai mes einame jo keliais. Na ir kągi, Jėzus misionierius, juk jūs įžengė į mūsų tarpą, į šį pasaulį, į mūsų laiką, aišku, ir problemas, įtampas. Įsivaizduokit, kokia jo aplinka spendžia pinkles viešpačiui, norėdami jį sugauti, šitie kabutėse išminčiai, kurie sako, mums reikia preteksto, kad jį reiškia nužudyti. Tai reiškia pagauti kalboje, įrodyti, kad jisai nekaltas, nes mes turime Dievo mintį ir žinome giliausius viešpaties sumanimus ir širdies slaptumą. Ir štai Jėzaus neįtikėtinas sakinys, brangieji. Šiandien išgirdome sakinį, kuris iš tikrųjų sukuria vakarų civilizaciją. Ir aš be atsiprašymo šitą sakau jums, nes kas ciesoriaus ciesoriui, kas Dievo Dievui, reiškia bent tris labai svarbius dalykus. Pirmas, ciesorius nėra Dievas. Tai reiškia tas, kuris dėjosi, kad jis yra pateptasis, kad jis yra soter, išganytojas, Jėzus pasako tokiu netiesioginiu būdu dėmesio, jis nėra Dievas. Taigi, antra išvada yra dalykai, kuriuos privalu atiduoti Dievui. Ir trečia, jei ne viskas yra ciesoriaus erdvė, tai reiškia ne viskas jo galioje, reiškia yra erdvė, kur žmogus laisvas veikti, bet ciesoriaus įtakos. Jėzus kalba apie erdvę, kurios pasekmėje arba aplinkoje įsikuria bažnyčia, vėliau įvairios nevyriausybinės organizacijos. Kitai žodžiais tariant, Jėzus kalba apie visuomeniai esančią erdvę, kuri nepriklauso tik politiniai valdžiai. Žmogus yra laisvas apsispręsti būti ne tik jos įtakoj, bet ir Dievo valdžioje. Ir tai mes kalbame apie laisvos demokratinės visuomenės gimimą. Šiandien mums tai atrodo įprasta, mes joje gyvename ir atrodė, kad visada pasaulis toks buvo. Bet kiek daug amžių pasaulis gyveno visiškai priklausomas nuo karalio žodžio ir jeigu ta žodis netitikdavo jo valios, žmogus prarasdavo galimybę gyventi. Šiandien mus saugo ta, kas Dievo, kas ciesoriaus ciesoriui, kas Dievo Dievui, principas nuo tironijos, nuo prievartos, nes mes žinom, kad priklauso valdžia Dievui. Taip, netmetant ir politinės valdžios, kuri reiškia, kad mes turime prisidėti prie bendrojo gėrio, įstatymų laikymosi, mokesčių mokėjimo, pagaliau prie politinės kultūros kėlimo, bet mes žinom, kad mes darom ne dėl politinės valdžios tik tai, bet dėl Dievo mums duoto pašaukimo šią vietą daryti geresnę gyventi. Taigi, esame pasaulyje, bet kartu ir ne iš pasaulio. Tas sakinys, tiesą sakant, atspindi ir mus pačius. Ir mes turime dalį, kas priklauso pasauliui ir dalį, kas priklauso Dievui. Šiandien, brangieji, prisimename žemės pakraščiuose, jaunose ir neturtingos bažnyčios bendruomenėse gyvenančius brolius ir seseris, kurie be mūsų pagalbos vieni negali susidoroti su kunigų, koplyčių, bažnyčių trūkumais, taigi ligomis ir neraštingumu, kurie yra tarsi pirmose linijose skelbdami Dievo žodį, o mes tarsi misionieriai jų užnugaryje, melsdamiesi už juos ir padėdami jiems, teikdami dvasinę ir materialinę pagalbą,
kur šiandien Lietuvoje ir visam pasaulyje yra renkamos aukos šių misionierių darbui. Tam reikia Kristaus stiprybės, jo ypatingos globos ir misionieriai tarsi tie Emauso mokiniai, kurių širdis užsidegė ir kurie patyrė gerosios naujienos įkvėpimą, viešpaties artumą, leidžiasi broliams ir seserims pakilę nuo stalo skelbti Evangeliją. Man nepaprastai yra didelį įspūdį padaręs vienas misionierius, kurio knygą skaičiau pavadintą Šventas vyras, 19 amžiaus švenčiausio sakramento brolijos kunigas tėvas Damijonas, kuris buvo belgų kunigas ir vėliau pervažiavo iš Europos į Ramojo vandenyno Havajų salas. Tuo metu tai buvo pusės metų kelionė. Kai namuose atsisveikino, mamai pasakė: su Dievu, mama, pasimatysim danguje. Tai taip ir buvo iš tikrųjų, nes to meto sampratom tai buvo beveik kelionė į kitą planetą. Ką jis ten atrado, tai ir skurda, ir didelį išbandymą. Ir štai kartą vyskupas į kunigus kreipdamasis sako: broliai, kas galėtumėt nuvažiuoti ir paukoti šventasias mišes šalia mūsų esančioj saloj Molokai, vadinamoj, kur yra raupsuotojų kolonija. Tie žmonės labai reikalingi pagalbos. Ir jis, būdamas jaunas kunigas, entuziazmo pilnas, sako: gerai, aš važiuoju. Nuplaukia ir staiga pamato neįtikėtinai liūdną situaciją. Žmonės visi sėdi ant žemės, nėra nei namų, nei jokių, sakytume, kur prisiglausti vietų. Ir jis aukoja mišios ir staiga žmonės sako: tėve, nesivarginkit, leiskit mum numirti, nieko su mūsų gyvenimu jau nebebus. Jam taip suspaudžia širdį, kad jis sako: tai palaukit, mes dar nemirę, negalim gyventi, kaip tarsi būtume mirę, turime kurti stovyklą, statyti bažnyčią, kur mišias aukot. Tėve, nepradėkit tik tai, nedaug Dieve, su tai statybom, leiskit ramiai čia mum iškeliauti ir važiuokit jūs atgal į savo Havajų salą, jeigu bus proga, dar atvažiuosit, bet šiaip mes jau sakom su Dievu. Nes raupsų liga tuo metu buvo nepagydoma ir žmonės silpo akyse. Įsivaizduokit, tas žmogus, kunigas, pasakė, kad žiūrėkit, aš lieku su jumis, aš jum padėsiu ir čia prasidės nauja stovyklavietė, čia bus statoma bažnyčia, namai ir ligoninė. Įsivaizduojat, jisai perkeičia tų žmonių širdis savo įkvėpimo ir savo padrasinimu, prasideda statyba, pastatoma bažnyčia ir Havajų karalienė kažkada atvykusi yra pasitinkama su raupsuotųjų choru, kurie užgieda sveika karalienė ir pravirkdo ją, nes jinai buvo ta, kuri davė nurodymą vykti į salą ir būti izoliuotam visiem gyvenimui. Jinai pamatė to žmonės to kunigo akimis, viešpaties akimis, kuris, tarp kitko, su jais irgi juokavo. Sako, Molokai saloj buvo tik tai juodas jumoras. Maždaug toksai, kad sako: tėve, mes vis tiek mirštam, nieko nebus. Sako, visi mirsit su choru, šventom mišiom ir orkestru. Taip kad ramiai bus gražios laidotuvės bent. Įsivaizduojat, tie žmonės pakyla, pradeda gyvenimą, pradeda kurti šeimos, pradeda net mokyklą pastatoma. Ir įsivaizduokit, dar šiandien gyvena žmonės toje Molokai saloj, kurie buvo vaikai ir jie yra palikuonis tų žmonių, kai kurie dar nešasi
raupsų lygos žymes, nes 45 metais tik buvo atrastas vaistas, kuris tai sustabdė. Ir visi prisimena šį žmogų kaip ypatingai šventai, nes jie gyvena, nes jis gyveno. Jis padovanojo viltį. Ir šiandien mes jį turime šventuoju. Brangieji, kiekvienas iš mūsų esam pašauktas būti misionieriu per savo krikštą, kurį gavome, ir per tą draugę Eucharistijos šventimą, kuris, kaip žinote, visada mus įsiunčia būti misionieriai. Būkit misijoje, kitai žodžiai tariant, mišių pabaigoj taria liturgija. Todėl kiekvienam iš mūsų reikalingas tas, na, įkvėpimas. Ir kaip gera, kad mes šiandien jį turime. Mūsų broliai ir sesuo atvykę iš Malaizijos mums turėjo dar kartą priminti, kad esam Dievo mylimi. Kas netikit dėmesio, dar kartą, mylimi. Jūs priima viešpats tokius, kokie esat. Ir jūs esat mieli, malonus viešpatie širdžiai, jūs esate jo misionieriai, tiems, kurių širdys ištroškia, pavargia, nusiminę. Šitą nuotaiką dabar reikia tiesiog plėsti. Ne kaip, sakytume, yra tas raugas į visą tešlą ir auginantis, taip mes. Brangieji, te būna tai padrasinimas, paskatinimas, širdies atgaivinimas. Ir te būna mūsų padėka brangiems Jude ir Veronikai, kurie atvykę paliudijo, ką reiškia būti misionieriumi, atvykus iš tolimo krašto skelbti Jėzus gyvas, jis mus myli ir jis mus laimina. Amen.